Valdas Ragutis, labai. Sveikas, Algi. Sveiki, ačiū, kad remet šiandien žadėtą istoriją apie Osmanų imperiją. Turkai, Atatürkai, Mūsų kaimynai. Taip kažkaip šiandien sunkiai susivokia, kad taip gali būti, bet iš tikrųjų mūsų kaimynai ir tarp kitko ne vien mūsų kokie tai priešai, bet labai dažnai mūsų draugai. Ir man visą laiką buvo labai įdomi šita tema, reiškia, skaitydavo knygas apie turkus, reiškia, apie tą jų valstybę. Ir kuo aš daugiau domėjausi, to man įdomesnė buvo. O kartais labai atgrasi. Bet viskas viename, reiškia, ta jų kultūra, jinai truputėlį kitokia. Bet šiaip iš principo, man teko būti tokioje konferencijoje ukrainiečiai, kur darė pranešimus apie, pavyzdžiui, tą pasienio gyvenimą tarp Turkijos ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės arba Lenkijos karalystės, nepriklausomai, kas tuo metu buvo. Tai kai ten papasakojo, kokie, pavyzdžiui, kazokai, kokią diplomatiją turėjo su kokiais ten totoriais, ane. Mesgi juos matom kaip amžinus priešus, kurie ten, reiškia, pasirodo visai ten būdavo, priklausydavo nuo situacijos. Tai va, tai gal galvoju, būtų gerai apie tai ir pakalbėti su žmonėm, nes ta Turkija atrodo kažkokia tokia. Labai. Kaip Osmanų imperija. Nes Turkių yra visokių, yra Seldžiukai, yra Osmanai ir Turkai yra iš viso kalbų grupė. Tai visa sovietinė, ta buvusi vidurinė Azija, kalbagi turkų kalbom. Tai va, kai būdavo toks sovietiniai kariuomeniai, tai ten šalia manęs uzbekas būdavo, jie ten suėdavo, jie susišneka. Didelė dalis tų visų valstybių susišneka, turi truputėlį skirtingų žodžių. Tai būdavo jų diskusijos, reiškia, kuri ten kokioj tautoj, koks žodis kitoks. Tai va, tai vienu žodžiu, su jais esu gyvenęs šalia, tai visai ir tik kelis mėnesius. Tai va, bet jeigu kalbėt apie Osmanų imperiją, tai arba Osmanų kraštą, tai tie Osmanai yra viena iš nedidelių tokių grupių, kuri gyveno dar toje Seldžiukų besibaigiančioje, reiškiasi, toje Anatolijoje, kuri pradedant 13 amžiaus pačia pabaiga, jinai iškylo į pasaulinę galybę. Ir teritoriškai tai nėra tik tai mažoji Azija, nu kaip mes dabar tą Turkiją matom, bet tai buvo didelė dalis Europos ir didelė dalis Šiaurės Afrikos. Ir Raudonosios jūros pakrantės ten buvo. Ir visas Irako teritorija dabartinė ten patenka, reiškia, tai toks gan didelis dalykas. Kaukazas priklausė. Ir Armėnija, ir Sakartvelo dabartinio dalis. Tai visose tose valstybių istorijose yra tas, sakykime, Osmanų kažkokia dalis. Potis Uostamiestis Sakartvelo, aš ten turėdavau sporto stovyklas kovo mėnesiais. Tai visas centras yra statytas Osmanų. Taip. Gražus žiedas toksai. Mečetę, o jau už to žiedo tolin, tai jau toks nelabai gražu. Sovietinis, žinai, šlaštas. Ir ką reiškia žodis imperija? Nes mes imperiją tai įsivaizduojam kažkas tokio labai didingo ir susijusio su kažkokia viena tauta, tai nesu tauta susiję. Vat imperija to ir skiriasi, kad reiškia, yra dominuojanti kalba kažkokia tai, bet tai nėra nei vienos tautos žmonės, nei vienos religijos žmonės. Imperija reiškiasi virš